Tai labą rytą, galiu pasakyti, kad pasirašėm sutartį, kas nespėjo pamatyti. Esu dėkingas jau dabar koalicijos oficialiam partneriam už greitą, efektyvų, konstruktyvų procesą. Turėjom kiek daugiau negu savaitę diskusijų, du derybų raundus. Man rodos, kad tiek ir visuomenė buvo supažindinta su to, apie ką diskutuojam, tiek ir su galutiniu dokumentu. Na, dabar keli kiti etapai laukia. Diskusija kita dėl pozicijų, dėl asmenybių, kurios kokius postus užims. Ir aišku, svarbiausias darbas tai yra vyriausybės programa, su kurio irgi turėtume pradėti dirbti netrukus. Tai trumpa įžanga tokia, linkiu visiems sėkmingų darbų ir kad čia tik pirmas žingsnis į didelius darbus. Tai tikrai džiaugiuosi, kad pirmasis etapas derybų ėjosi sklandžiai ir konstruktyviai su koalicijos partneriais kalbėjomės, tikrai rado vietą mūsų nuostatos, bendros nuostatos ir tos nuostatos, dėl kurių turime daug sąlyčio taškų šiame tekste, tame dokumente, kurį šiandieną pasirašėme. Ir manau, kad tai yra puikus pagrindas judėti toliau ir planuoti šių nuostatų įgyvendinimą. Ačiū. Puikiai kolegos pasakė, aš irgi iš tiesų džiaugiuosi, kad mums pavyko susitarti, kad svarbiausi Laisvės partijai punktai čia atsispindi, kad ieškosime palaikymo jiems nuoširdžiai. Ir dabar yra kitas etapas, kada mes pradėsime diskutuoti, kaip ir kas įgyvendins šitos sutarties turinį ir pradėsim ruošti taip pat vyriausybės programą. Tai mes turbūt klausimus susijusius su vyriausybės formavimu patikėtume atsakyti sutartai kandidatei į ministrus pirmininkus Ingridai Šimonytei. Ir tada turbūt, man atrodo, kad čia ir bus pagrindinis klausimas, kokius postus užims. Tai tada Ingrida, prašau. Niekas daugiau niekam nerūpia, tik tai kas kokia kėdėje sėdės. Tai koks buvo klausimas? Jeigu trumpai. Tikrai, kai tik susitarsim, tai iš karto ir pranešim, todėl kad dabar pranešam, kas yra susitarta ir fiksuota parašais, kad bus siūloma mano kandidatūra į ministro pirmininko postus, daugiau jokios kitos kandidatūros nėra sutartos. Kada jūs pradedate aptarti dėl to? Aš tikiuosi, kad netrukus, kadangi tai priklausė nuo koalicijos sutarties pasirašymo, tai manau, kad rasim tinkamą visom trim partijom laiką, vėl galėsim susitikti ir diskutuoti. Kokiu keliu toliau dėliotis jau diskusijas dėl konkrečių personalių. Gal galite tada pasakyti, pagal ką, kokias proporcijos, kokia ta formulė pagal? Žiūrėkit, tą irgi reikia sutarti ir parašyta tam tikri dalykai sutartyje, kad Seimo pirmininkas ir ministras pirmininkas turi tarsi didesnį svorį, o šiaip yra objektyviai egzistuojantis dydis, kuris apibrėžiamas yra kaip frakcijų dydžio tam tikras santykis, tai be abejo visiškai ignoruoti to santykio nepavyks, bet aš tikiuosi, kad žmonių apvalinti ten skaičiais po kablelio taip pat nereikės, nes žmonės nesiapvalina, kaip žinia, ir tiesiog ieškosime tokio sutarimo, kuris būtų pakankamai komfortiškas visiems koalicijos partneriai. Tai reiškia, kad jeigu liberalų sąjūdis siūlo Seimo pirmininkės, negali turėti trijų ministrų? Tai nieko nereiškia, tai reiškia, kad mes dar turime susitarti. Ir kai susitarsim, kokios yra tos orientacinės proporcijos, toliau vis tiek bandysim ieškoti tokio sprendimo, kuris tenkintų visas tris sutarties šalis. Nesulauksit. Kaip sakė viename anekdote. Ne, be jokios abejonės, kad diskusijų bus, diskusijų buvo ir iki šiol, man atrodo, kad tai, kad mes sutartį šiandien turime, rodo, kad nepaisant diskusijų, nepaisant to, kad yra kartais skirtingi požiūriai ar skirtingos galimybės prisimti įsipareigojimus vienu ar kitu klausimu, vis dėlto yra įmanoma rasti tokią formuluotę, kuri gerai užfiksuotų geriausią šalių valią siekti vieno ar kito rezultato. Tai aš nežinau, kodėl tai turėtų pasikeisti. Šiandienos sutartis įpareigoja vyriausybę paremti Taivanį, paremti kovotojų su laisvė Taivanį ir prieštarauti Pažiūrėjimo demokratijos Taivanyje. Kodėl yra keičiama Lietuvos politika Kinijos ir Taivanio atžvilgiu ir kaip jūs laisvėsite blogėjančius santykius su Kinija?
Aš norėčiau pasakyti, kad sutartyje yra deklaruotas principas. Ir tas principas yra susijęs su tuo, kad mes matome ne tik tai, kas vyksta mūsų pasienyje, bet taip pat ir tai, kas vyksta globaliau pasaulyje. Ir nenorėčiau, kad jūs tuos žodžius interpretuotumėt kažkaip labai su toli siekiančiomis išvadomis. Penktadienį pirmasis posėdis, ką iki to laiko jau planuojate turėti? Na, planuojame būti sutarę dėl tiek daug, kiek bus įmanoma sutarti. Tai dėsim visas pastangas, manau, kad su kolegomis iš Laisvės partijos ir Liberalų sąjūdžio. Ir jeigu pavyks jau būti bent preliminariai sutarus, tarkim, dėl, kad ir ne visos, bet didžiosios dalies vyriausybės narių, tai jau irgi bus neblogai. Gal gali ir Liberalų, ir Laisvės partijos? Taip. Prašau. Na tai, žinoma, Laisvės partijai labai svarbu yra tas turinys. Mes esame paviešinę savo visą pilną pasiūlymą, pasiūlymų paketą. Kai kas atsidūrė, tie visi penki prioritetai atsidūrė koalicijos sutartyje. Dabar mes labai laukiame vyriausybės programos formavimo ir tikimės, kad 80 ar 90 procentų tų pasiūlymų, kurios buvome pateikę, turime žodį partnerių, kad jie atsigulsi į vyriausybės programą. Žinoma, svarbu yra, kas ir kaip įgyvendins ją. Tai aš esu pateikusi kandidatė į premjerus apie 10 pavardžių kandidatų ministrus įvairiose srityse. Mes manome, na, nesame įsikibę į nei vieną kėdę. Mes norime, kad kuo geresni kandidatai, kurie turėtų ir koalicijos partnerių, ir premjerės, ir prezidento palaikymą, kad jie užimtų tas pozicijas. Tai tiesiog esam pasiruošę imtis darbo. Ir kas yra labai svarbu iki penktadienio, tai reikia susitarti dėl Seimo vadovybės, nes jinai yra renkama šį penktadienį. Tai ką dėl Seimo vadovybės jūs galvojate? Tai va, pasitarsim. Aišku, kad norime, na, kad tie prioritetai Seime turėtų palaikymą, kurie yra svarbus Laisvės partijai ir Seimo pirmininko asmenyje taip pat. Abi kandidatūros, kurias girdėjau viešoje erdvėje, manau, jos palaikys tuos prioritetus, tai geri kandidatai. Dėl pavardžių rašymo yra punktas, ar kalba eina apie trys raidės, Mes kalbėjome apie tris raides ir na, detalizuosime tuos pasiūlymus vėliau, kai jau imsimės darbų. Dabar mes turime... Lotiniška abėcėlė, aš žinau, kas ten yra tokia. Diakritiniai ženklai nėra lotinio abėcėlė. Leiskite mums susitarti galutinai dėl vyriausybės sudėties ir dėl Seimo vadovybės. Ir mes iš tikrųjų iš karto sėsime prie darbų dėl aktualių žmonėms klausimų tame tarpe ir asmenvardžių rašymą. Bet, na, sunku tikėtis, kad ten įvairios kitos raidės, kurios nėra lotiniško abėcėlė, atsidurs tame įstatyme. Na, visų pirma, aš visgi dar noriu prie to praeito etapo grįžti, apie 80-90 procentų liberalų sąjūdžio nuostatų, programinių nuostatų atrado savo vietą šiame dokumente ir dabar tikrai laukia įgyvendinimas ir žinoma svarbu, kas įgyvendins, bet aš tikrai pasitikiu tuo, kad kaip mes sėkmingai pirmame etape diskutavome ir radome bendrą sprendimą, lygiai taip pat rasime bendrų gerų sprendimų ir antrame etape kalbėdami apie asmenybės. O iš liberalų sąjūdžio pusės tikrai pateiksime stiprius, kompetentingus kandidatus ir manau, kad rasime bendrą sprendimą. Ne, kandidatai įvardinti nepasikeitė, bet žinoma, tai yra, na, kompromisinis sprendimas ir labai svarbu, kaip į derybų metu, kaip pavyks sutarti su koalicijos partneriais ir vienais ir kitais. Esame tai pasakę, remdamiesi tokia jau nusistovėjusią politinę tradiciją ir manau, kad na, turime pagrindo siekti šio posto, bet vėlgi visos pozicijos šiandien yra ant derybų stalo ir tikrai nenorėčiau užbėgti įvykiams už akių. Ar kai jūsų vidinį partijų organą atsvarstė koalicijos, ar yra nusikeitėsi? Ne, iš esmės niekas nesikeitė, ne. Tada dar būsimų premjerai, jeigu galima klausimą, kad iš kitos reikės, kaip vertinate, kad Bidenas ir Amerikos rinkimus ir nuo palies, tai geriau. Žiūrėkit, Lietuva neturi prabangos
labai kažkaip ypatingai vertinti Amerikos žmonių pasirinkimą. Tai yra Amerikos žmonių pasirinkimas, Jungtinių Amerikos valstybių žmonių pasirinkimas. Ir koks pasirinkimas yra, tokį pasirinkimą mes gerbiam, kokia be būtų administracija, ar prezidento Trumpo, ar prezidento Bideno. Mums reikia su ta administracija turėti kuo glaudesnius santykius, kadangi Amerikos dalyvavimas, buvimas Europoje yra labai svarbus mūsų saugumui. Galima nedrąsiai tikėtis, kad santykiai tarp ES ir JAV galbūt bus mažiau aštrus, negu kartais buvo pastaruosius ketverius metus, bet tą dar reikės pamatyti. Ne tik galvoju, manau, kad jie ir ant žemės vaikšto, bet vėlgi, aš suprantu, kad jūsų yra toks darbas bandyti iš manęs iškvosti kažką, ko aš negaliu pasakyti dabar. Tai leiskite mums tikrai susitarti ir tada, kaip sutarti, kad paviešinom ir visa Lietuva galėjo sutarties projektą aptarinėti, dėl ko turiu pasakyti, kad asmeniškai labai džiaugiuosi, nes nelabai atsimenu, ar anksčiau tai būdavo. Tai lygiai taip pat manau, kad bus proga aptarti ir tas kandidatūras, kai tik tai mes jas sutarsim. Kada pasakyti, kada pasakysi? Nu, kai tik susitarsim, žiūrėkit. Tai va, toks yra, toks apribojimas. Ašgi negaliu pasakyti, kad mes tikrai susitarsim trečiadienį, penktadienį ar sekmadienį, kadangi tai priklauso ne tik nuo mano norų, bet ir nuo galimybių susitarti, nuo partnerių pozicijų. Taip. Objektyviai penktadienis yra data, kai mes jau turėsim šį tą. Kai ką. Tai. Kai ką turėti. Tai. Net jeigu mes nesutartume dėl nieko kito, penktadienį mes dėl Seimo pirmininko turim būti susitarę. Taip, bet kitą tavo norėčiau paklausti, kadangi jau yra du, ar ne, iš valdančiosios izoliavęsi. Tai tų skaičių, kurie sumažėja, kurie gali balsuoti už Seimo pirmininką, tai gal jau yra sutarta dėl kažkokio rimtesnio, gausesnio palaikymo? Dėl to, kad nėra sutarta dar dėl kandidatūrų visų, tai ir dėl palaikymo gali būti sunku susitarti. Tai gal viską iš eilės padarykime. Bet ta problema, kurią jūs kalbūt neišlieka, ir mes ją tikimės lygiai taip pat spręsti ir nuotoliniu balsavimu, kuomet jisai, na, tikimės, kad jį bus mano greitai padaryti, jis pradės veikti. Bet penktadienį? Penktadienį ne, bet tiesiog ateityje artimiausiam kitiem balsavimu. Bet tai apie darbo partiją kiekį paklausiu, gal darbo partijų yra kažkoks aiškesnis, pavyzdžiui, dėl to pirmo punkto, dėl Seimo pirmininko kalbėta? Ne, nėra kalbėta dėl to, kad vėlgi nėra kandidatūros. Jeigu būtų kandidatūra aiškia, tas ne jeigu, kai jinai bus, tai be abejonės, man rodos, yra normali irgi tradicija kviesti partijos, kurios yra mažumoje, taip pat palaikyti. Dėl to, kad na, didelė dalimi Seimo pirmininkas atstovauja visą Seimą. Tai ir mažumo taip pat. Reiškia, telkia, būrė, padeda darbotvarkėje atsirasti klausimą, kurie yra svarbus ir mažumo partijom. Tai jų palaikymas yra svarbus ne tik tai, na, dėl balsų skaičiaus, bet ir bendrai dėl bendro darbo atmosferos Seime. Ačiū labai. Ar galite